Вони здешин. Здешин с 3 трамплина, плюс трамплина ще 60. Здешин с 2 лайкити, 40. Кирис 2 вінас, 40. Трамплинas 10-5, nekirsti 90. Stop, trampliną kairiau 40, 10-3, plus kairis 1, siaura. 40. 10-2, trampliną, plus kairis 2-1. Plus 10-3 per trampliną, kairis 4-60. Trampliną 10-2. 50. Trampliną 60. Kairis 3 lėtas. 10-3. Ir kairis 4-60. Kairis 3 ir tramplinas. Ir kairis 4. Stop. Tramplinas plus 10-2 lėtas. Ir kairis 2. 50. 10-2-1 per trampliną. Plus 10-2. Plus kairis 2. 70. Kairis 2 ir kairis 2 lėtas. 60. 10-1 ir kairis 1. Plus 10-2. Plus kairis 2 lėtas siaura. Plus 10-3 per trampliną siaura. Plus kairis 4. 70. Stop. Kairis 4. Plus 10-3 per trampliną. Plus 10-1. 100. Stop, kairis 3 per trampliną, plus ir 10-2, kairis 2, 10-1. 50. Kairis 2 lėtas, plus 10-2, 130. 130. 10-1, 50. Kairis 1, 170. Dešinis 2, 2, plus stop tramplinas į dešinį 3, 40, kairis 1, plus dešinis 1, 40, dešinis 2, plus kairis 2, 2 lėtas, plus kairis 1, plus dešinis 2, greitas nekirsti, 70, stop. Stop, kairis 4, 40, kairis 2 lėtas ir dešinis 2 ir kairis 2 per trampliną 120, dešinis 4 per trampliną plus kairis 2 greitas 120, stop, kairis 5 tramplinas plus dešinis 2 1, 60, kairis 2 1, 100. Трамплинas kairiau, трамплинas ir 10-2, плюс, стоп, трамплинas meta, плюс kairis 2, 120, 10-4, 4, 70, стоп, трамплинas meta, 120, стоп, kairis 2, siaura laikyti, 40, 10-2, 1, 60, 10-4, 70, kairis 4, 2 greitas, 80. 10-5 tramplinas, 50, stop. Kairis 3 laikyti, plus 10-2, 100. Kairis 2, plus 10-4 per trampliną ir 10-3, 50. Tramplinas kairių, 50. Kairis 2, greitas, plus 10-3. Per trampliną 100. Kairis 3 lėtas 70. Tramplinas stop 70. Kairis 1. Girdėjai. 60. 10-5, 4 per trampliną ilgas finišas. Viskas, viskas. Super. Super.